12 metais jau iš tikrųjų šitas projektas pradėjo veikti, jisai pirmiausiai buvo skirtas globos namų abiturgientams, tai yra tiems žmonėms, kurie palieka globos namus ir pasižiūrėjus į tą situaciją, paaiškėjo, kad iš tikrųjų daug dėmesio yra skiriama vaikams kad, tuo metu, kai jie yra globos namuose, bet atsitinka labai toksai skausmingas dalykas, kada jie jau iš jų, iš jų išeina. Jie gauna labai nedidelę pinigų sumą, iki dešimties tūkstančių litų, kuri vadinasi įsikurti gyvenime. Mhm. Ir mes patys suprantam, ką tai reiškia, kai tu tiesiog vat, visos durys prieš tave atviros, pasaulis tavęs laukia ir prašau eiti į visas keturias pusės, kai tuo tarpu iki tol tave nuveždavo pas gydytoje, tu, tu negalėdavai ne laisvai juri iš tikrųjų socialinių įgūdžių. Ten būtent. Jie susiformuoja, jie gauna žuvį, bet meškerės. Būtent, būtent. Tai šitas projektas, jis tai todėl ir vadinasi pats. Ir, ir jisai būtent skatina, padr... jis yra skirtas padrasinti visų pirma to žmonės. Imti savo gyvenimą į savo rankas, nepriklausomai nuo to, kokia praeitis, tu esi sveikas jaunas žmogus visuomenėje, su tokiu pat statusu, kaip ir kiekvienas gatvėje sutiktas, kaip ir kiekvienas sėkmingiausias verslininkas. Kiekvienas mes nuo kažko pradėjome, mes visi gimimim, ar ne? Mes visi išmokom vaikščėti, kažkada išsimokslinome ir nebent, manau, kad yra mažuma žmonių tokių, kuriais visą gyvenimą pasirūpino tėvai ar kažkokie pavildėti dalykai verslai ar bet kokias, bet mes kažkaip kūrėme. Kaip ir sakėt pradžioje, jie išeina į tą gyvenimą visiškai neapdirusti finansiškai, jie Taip. neturi Taip. pagrindo finansinio ir be tų socialinių įgūdžių. Tai jiems tikrai yra dvi gubai sunkiau negu tiem vaikams iš normalių šeimų. Taip, padrasinimo reikia visiems, bet šita socialinė grupė yra ypatingai pažeidžiama ir būtent todėl iš ją ir pasirinkau. Tai ką jūs darot? Jūs renkat uh, rėmėjus galimus, kažkokius, mm -hmm. na, fundatorius, ar, ar kurie ten galėtų palaikyti, ar tiesiog morališkai palaiko? Žinote, galbūt reikėtų sakyti labiau morališkai, mes rodome pavyzdį. Šitas projektas įvyko be, jokių, be ne vieno rėmėjo ir be jokių pinigų, uh, be, pinigais, be jokio biudžeto. Bet jisai yra, jis yra pavyzdys, kaip tu gali lygioj vietoj. Aišku, turi mobilų telefoną, ačiū Dievui, ir, ir internetą, negali sakyti visiškai mhm. plinam laukia, bet tu tiesiog gali turėti idėją ir kreiptis, kreiptis į geros valios žmonės, ar ne, kreiptis į, į kautrą, pavyzdžiui, kad mums jūsų autobusai vis tiek, vis tiek maršrutai mhm. važiuoja, ar ne, ar galite mums atvežti čia žmonės, tuos vaikus, tarkime, į Vilnių, kad jie galėtų nueiti į profesinio orientavimo centrus, kad juos informuotų, kad jie galėtų atvykti į tam tikrus kursus galbūt čia arba susipažinti su galimybėmis tai. ES piliečiams, kas yra skiriama.